Sveiki visi, čia Blogdamas Fubas ir štai pristatau aš update, kuris išėjo šiandien. Tai buvo R8 revolverio nerfas. Taigi, kaip matote, šitoje lentelėje parašyta, kad damage'as yra numažintas nuo 115 iki 86 damage'o. Tai reiškia, armorintus žmonės negali jau nužudyti iš vieno hito. Spreadas padidintas, tai reiškia, kad šaudamas pirmą kulką neturi tokio taiklumo, kokio turėjai. Ir charge time'as for left click. Tai būtų užsilaudinimo šūvio laikas yra padidintas iki 0,4 sekundžių kairiojo mygtuko pelytės. Tai tu lėčiau dabar iššausi kulką, kas irgi yra nerfas ir ginklo pabloginimas. Manau, dėl šito nerfo ginklas pasidarė labiau nebe kišeninis AWP, o kišeninis skautas, nes nearmorintus žmonės gali nužudyti iš vieno hito, o armorintus iš dviejų, kas yra neblogas ginklas vis tiek, bet dar yra ne iki galo sutvarkyta, pavyzdžiui, dėl bėgimo iš šonus ir šaudinimo yra toks pat taiklumas. Taipogi dar pakeista yra buy menu informacija ginklų. Buvo blogai parašyta CZ ir R8 revolverio kainos, dabar jau sutvarkė ir dabar parodyta tiksli informacija apie armor penetration ant kiekvieno ginklo buy menu lentelį. Tai ką, viskas šiame video, tik tai norėjau greitai tokį apibendrinti viską, kas įvyko čia per šitą update. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote, palaikinkite, pakomentuokite apie šitą nerfą, ką matote ir pasubscribinkite, jeigu dar nesate pasubscribinę. Viso.